Laikinuoju Seimo komisija siūlo parlamentarui Kęstučiui Pūkui naikinti teisinę neliečiamybę byloje dėl galimo seksualinio priekabiavimo. Tokiam siūlymui nepritarė tik Pūko bendražygis Seime Juozas Imbrasas, pareiškęs, kad jam gaila laiko tokiems klausimams. Naikinti Pūko teisinę neliečiamybę vasarą prašė generalinis prokuroras. Pareigūnai nori kelti Pūkui baudžiamąją bylą ne tik dėl seksualinio priekabiavimo, bet ir ginklo laikymo taisyklių pažeidimo. Mat Seimo nariai sako, kad yra matę Pūką su ginklu netgi Seime. Anot laikinosios komisijos vadovo, pareigūnų pateikti duomenys nekelia jokių abejonių. Pats Pūkas kaltinimų seksualinių priekabiavimų vadina politiniu susidorojimu. Ar čia kūno meras, ar kas čia tas merginas atsiuntė? Žiūrėkite, niekas jų neatsiuntė. Jos tikrai atėjo savo prašymus atsiuntusios. Tikrai ne vienos neatsiuntė. Tikrai. Tai atėjo vienintelė žurnalistė, kuri buvo apsimetus kitu. O čia jau buvo atėjusi pažeisdama įstatymus kelis, atliko tą vadinamą savo eksperimentą, kai eksperimentą žiūrkė. Tokie dalykai, turbūt jūs visi žurnalistai suprantat, kad šiaip savo nesidaro. Tai yra tradicinis paprastai, jeigu tik tai jau yra tokiais atvejais, kas nors užliečiama, tai visada bandoma taip jau paneigti ir pasakyti, kad tai už tam tikros pozicijos turėjimą, už nepalankumą, už neparankumą bandoma susidoroti. Bet dar sėkiai aš kartuoju, kad komisijos nariam tikrai nekilo jokių klausimų, o jeigu ir kilo, į tos klausimus buvo atsakyta ir sprendimas buvo priimtas. Nu, nusižengė žmogus, pabarkim, pasakykim, gal ne tai padarė, jeigu įrodom, kad tai buvo, ir baigim šitos žaidimus. Lietuva įsivaikšto, o mes čia rimtais veidai sėdim valandų valandas. Tai seksualinis priekabiavimas niekis. Ar įrodyta? Nagi nėra, šiandien vat klausim, nu nėra jokių įrodymų. Aš žinau, kas vyko, aš žinau, kaip viskas vyksta ir matau aš tendenciją ir ta banga yra tokia, kuri pažeidžia labai daug ir gyventojų širdis ir jūsų pačių turbūt ir jūsų darbą aš suprantu, bet yra taip kaip yra. Kodėl aš esu pažeidžia? Žmogus toks pat kaip pažeidžia, todėl kad melas, todėl ir pažeidžia, turi būti teisingumas. O ne nuomonių įsakymas ir čia apie nuomonės nekalba. Prieš pusmetį kelios merginos pareiškė, kad Pūkas pasikvietė į pokalbį dėl darbo Seime, bet užuot klausinėjęs profesinių dalykų, domėjosi merginų krūtinėmis, laidė kitas nederamas užuominas.